Kovo 10 dieną Prienų Justino Marcinkevičiaus viešojoje bibliotekoje atidaryta Onos Valkauskinės fotografijų paroda Paprastas, nepaprastas Justinas Marcinkevičius. Parodoje atrinktus nuotraukus atspindi mūsų kraštiečio poeto svarbesnės gyvenimo akimirkas, kurias pavyko užfiksuoti parodos autoriai. Paroda įdomi ir dėl to, kad joje eksponuojimų nuotraukų datos gana senos ir čia galima pamatyti daug garsių žmonių, kurie bendravo su Justinu Marcinkevičiumi. Pasižiūrėkime. Gražiai laukai sugulę, miškai žaliai sužėlę, baltoji mano gulbė, juodų varimų gėlę, kiek rovė, neišrovė, kiek skynė, nenuskynė, todėl, kad tu šventovė, todėl, kad tu tėvynė. Dar kartą prisilieskime prie jo kūrybų, kartu pasivaikščiokime gerais pažįstamais takeliais, pabuokime visuose žinomose vietuose, prisiminkime svarbius prie nukraštų įvykius. Visa tai Onos Valkauskienės nuotraukose. Kita vertus, man labai smagu pristatyti šitą parodą ir trumpai gal pasakysiu apie Onutę. Onutė yra baigusi technologijos technikumą, fotografijos specialybę. Į Prienus jį atvažiavo 73 metais ir atvesta į Prienus buvo, gimusi jinai Alytuje ir augusi ir po baigusi technikumą sugrįžo į Alytų, bet kaip tik tuo metu Prienuose kūrėsi sklandytuvų gamykla, o kadangi Onutė pati buvo sklandytoja ir vat, kaip ir daugelį jaunų žmonių į Prienus, tuometinis šviesios atminties sklandytuvų gamyklos direktorius Pakarskas surinko juos. Taip jisai irgi pasirūpino, pasistengė, kad Onutės paskirimas iš Medvilnės kombinato Alytaus būtų pakeistas į sklandytuvų gamyklą. Ir Onutė atsirado taip Prienuose, bet dirbdama sklandytuvų gamykloj, ji kaip tik fotografavo, nes būtent reikėjo tokio žmogaus, kuris ir galėtų ir ore būti ir fotografuoti tuos pirmuosius sklandytuvus, jų visus bandymus. Ir bedirbdama gamykloje, Onutė pradėjo bendradarbiauti ir mūsų tuo metu Naujo gyvenimo laikraštį. O vėliau 89 metais ir šita atėjo dirbti mūsų laikraštį fotokorespondentą. Ir dabar bendradarbiauja ir vat jos tos visos nuotraukos, tas kelias. Ir šitose visose nuotraukose man dar taip pat labai smagu, nes beveik visos jos buvo spausdintos ir mūsų laikraštyje. Kai jai bedirbant ar bendraujant ir vėliau ir dabar jį bendradarbiauja mūsų laikraštyje. Ir kiekviena ta nuotrauka tai yra sava istorija. Būtent ji mum pristato šitą parodą mūsų kraštietį. Mūsų mylėjusi ir mes tikriausiai visi jį mylėjom žmogų ir kuris, man atrodo, mus ir dabar augina dar. Mes mokomės, remiamės į jo poeziją, į jo kūrybą. Tai tiesiog atveria tuos istorijos puslapius ir aš, kai žiūriu į tas nuotraukas, tai tiesiog vat, pasižiūri į tą nuotrauką ir kadangi teko nemažai bendrauti, tu matai prisimeni įvykius, matai daug giliau visą tą prasmę. Nes Justinas Marcinkevičius su mumis buvo visada. Ir kai mes turėjom kokių problemų, ir kai mes džiaugiamės, mes kūrėm, kažką statėm. Turbūt daugelis prisimena, va čia yra kelios nuotraukos iš Kęstučio paminklo atidengimo. Ir prieš tai dar keletas nuotraukų yra. Tuo metu turėjom gražią idėją atstatyti Kęstučio paminklą. Bet ėmėm ir susipykom dėl vietos. Ir kas mus sutaikė? Justinas Marcinkevičius, pasikviesdamas į Prienus ir architektą Nasvytį, ir Česlovą Kudabą, ir kitus žmonės, ir kartu parinko tą vietą pastatį. Su manim kurti žiburiečių klubą kraštiečių. Vėlgi Justinas Marcinkevičius buvo vienas pirmųjų, kuris užpildė tą pažymėjimą, kaip mes kūrėm tą klubą. Statėm Maceinai paminklą, vėl buvo vienas iš tų pritarėjų. Kilo idėja ir tiesiog būtinybė, kaip išsaugoti Nemuno kilpas, šitą unikalų tokį mūsų reiškinį. Vėl kartu su Teresa Murauskaite važiavom pirmiausia pas Justiną,
ir Justinas buvo tas, kuris sutelkė irgi žymių žmonės, žymius kraštiečius, mokslininkus, kurie parašė kreipimąsi ir tai buvo įkurtas regioninis, Nemuno kilpų regioninis parkas ir turbūt būtų galima prisiminti daug, daug tų visų istorijų, nes kiekviena ta nuotrauka tai susijusi su tam tikru įvykiu, su tam tikra, tam tikru istoriniu faktu. Ir dar mes čia matom Justiną galbūt atsiremiant į parodos pavadinimą. Jis buvo visada labai paprastas ir jam labai rūpėjo kiekvienas žmogus. Aš čia prisimenu, čia irgi yra viena nuotrauka, kur kraštiečiai rašytojai. Ir tada teko to kraštiečių susitikimo metu, čia sėdi kartu rašytojas Bubnys, irgi Kajokas, Markas Zingeris, Justinas Marcinkevičius, Antanas Bieliauskas. Tada buvom irgi suorganizavę susitikimą ir man teko tiesiog vesti tą susitikimą kultūros centre Prienuose ir kai aš pakviečiau rašytojus ir mes susėdom ir Justinas man kužda į ausį, tu ne visus pakvietei. O aš sakau, kaip ir atvažiavęs, jūs nematai. Taigi sako, kiek yra Prienuose rašančių žmonių. Tegul jis parašė vieną eilėraštį, du ar kelis. Sako, būk gera, pakviesk. Ir aš tada pakviečiau, bet nedrįso kiti tie mūsų kūrėjai užlipti. Užlipo Povilas Kulvinskas, tik tai toks Birštone nebuvo, buvo rašantis poetas. Bet tiesiog va, to momentu ir šitą, va, ir daugeliu atveju. Arba kita nuotrauka yra, kur vieno jubilėjaus proga pas Justiną. Mes, pavyzdžiui, jeigu nuvažiuodavom, kai būdavo minima rašytojų sąjungoje ar kokiam kitam jo jubilėjus ar kas nors, bet visada po to pabuvimo tam bendram jubilėjui, jie visada pakviesdavo būtinai užvažiuoti pas juos išgerti puodelio arbatos. Kad ir užsukdavom, kartu pasidarydavom sumuštinius arba kažkokį ar ką nors, bet tiesiog pasidėti išgert puodelį arbatos, jam taip buvo svarbu ir brangu tie mūsų susitikimai. Tai aš manau, kad šita paroda tikrai mus dar kartą sugražina ir kartu priverčia prisiminti ir jo kūrybą, jo poeziją. Tokia jautrią ir tokia auginančią žmogų ir ypač kaip ir pritariu Daivai ir šiomis dienomis mes tiesiog turim žmogų, aš sakau turim, nes jo kūryba tikrai didelė Dievo dovana mums visiems ir į ką galim atsiremti. O dar Onutės archyve yra dar labai daug nuotraukų ir dar tikrai iš tų, kas yra Onutės archyve ir mūsų redakcijos archyve jos fotografuotų, tai dar tikrai galime ir kelias parodas surengti. Kovo 10 dieną Prienų Justino Marcinkevičiaus bibliotekoje atidaryta jūsų paroda, kurioje eksponuojama poetų Justino Marcinkevičiumi. Kaip jums gimė tokia idėja parodyti šias nuotraukas visuomeniai ir kaip tai viskas jums pasisekė? Aš dirbau redakcijose, visose, taip jau nutiko, kad visose ir gyvenimo redakcijoje, ir Gėlupi, ir pradžioj dar muziejui mane Antanina Aleknavičienė paprašė, kad aš jai pafotografuočiau, nes kai kūrėsi muziejus, tai reikėjo daug reprodukcijų daryti. Tuo pačiu darydama reprodukcijas, vis kažkas tai būdavo, ateidavo svečiai ir taip toliau. Ir aš ten, ir nemažai žymių žmonių, aš ten esu nufotografavusi ir liko archyve. Paskui redakcijose, tai susitikimai, visas gyvenimas rajono ir daugiau. Ir daug fotografau pagrindę redakcijai nuspaudai. Ir susikaupė didžiulis archyvas pas mane, dabar esu jau. Nedirbu niekur, pensininkė esu ir tvarkydama archyvą savo, atradau daug tokių neblogų kadrų, sakyčiau. Ir pagalvojau, kad Justino Marcinkevičiaus niekad nebus per daug, kaip ir meilės. Tai pamažu skaitmenindama negatyvus ir atrinkdama, taip ir atrinkau tokią kolekciją, dar yra ir daugiau mano archyve. Iš šitų renginių įvykių, nes tai pagrindė renginiai, tai buvo atgimimo laikotarpis, Kęstučio paminklo statymas, paskui Kazlausko tėviškėje ten irgi jos kaip ir atgimimas ir ąžuolų sodinimai.
ir visur, ir Maceinos, nu, visuose svarbiausiuose, svarbesniuose rajono renginiuose būdavo Justinas Marcinkevičius. Ir tai būdavo didelė šventė. Visi klausdavo, ar bus Justinas Marcinkevičius. Nu, jei bus, tai visi ir suplūsdavo į tą šventės. Nu, ir taip ir už tai tiek daug jo nuotraukose yra, nes beveik visur teko fotografuoti. Aš suprantu, kad jūs tų nuotraukų ir negatyvų turite daug daugiau negu čia eksponuojama. Tai pasakykite, prašau, kaip jūs atrinkote šias nuotraukas, į ką telkite dėmesį, kas jums svarbiausia buvo, kurias nuotraukas eksponuoti parodoje? Galbūt, kad su renginiais, su įvykiais tais juos surišt. Kaip ir vat, gimtadienis yra, nu čia muziejaus atidarymas, čia pasibuvom namuose. Kai jam buvo 65 metai, tai Antanina Aleknavičienė tiesiog subūrė būrį prie Niškių ir važiavom sveikyti mes jį. Nu, paskui kokios nuotraukos Kestučio, iš Kestučio, čia irgi kaip ieškojo vietos, kaip atidarymas buvo Kestučio, čia buvo susitikimas jų klasės. Nu, tiesiog iš renginių. Tai taip ir norėjau surišti kartu ir savotiška istorija gavosi, kadangi čia ir metus norėjau labai ir pavardės visą surašyti, kad nebūtų tik at nuotrauką, bet į dar kažką pasakytų, nes jau pasikeitė vos ne kelios kartos nuo tų laikų. Čia daugiausia kadra iš 88 ir kažkur 2010 kitų metų maždaug. Nu ir pora paskutinių jo nuotraukų, kur jau yra Marcinkevičiaus tėviškėje, ten renginiai vyksta, tai irgi norėjau parodyti tą tėviškę ir kad ten ir galų gale biblioteka pavadinta Justino Marcinkevičiaus vardu. Tai va, tai čia, tai tie gal. Na, ar jums teko tik tai fotografuoti Justiną Marcinkevičių, ar teko ir bendrauti? Ir jeigu bendravote, koks jis žmogus buvo? Nu, kaip ir parašyta parodoj, paprastas, nepaprastas. Nu, tas bendravimas toks, kai fotografo darbas, tai priekį lėkti kažkur kadrų, gaudyti kadrus. O taip asmeniškai, tai nu, pasisveikindavom vėl ir tik toks ir bendravimas ten, niekad aš ten nusvečiuosiu. Žodžiu, visada buvau kažkur šalia, bet taip, kad kaip vat, Ramutė Šimukauskaitė redaktorė, kaip kultūros darbuotojai ten kažkur sueidavo ir asmeniškai ar ką tai, ne, to nebuvo. Tiesiog toks darbas. Na, o jūs pati kaip vertinate savo šį indėlį į Justino Marcinkevičiaus istoriją, atminimą? Ar džiaugiatės, kad teko proga jums su juo susitikti, jį fotografuoti ir dabar eksponuoti tokią parodą? Manau, čia visiems susitikimas tai yra buvo Dievo dovana su Justinu Marcinkevičium. Ir be abejo, nes kai buvo atidarymas čia jo kambario, tai nu, yra tų kadrų ir kai kas ir mano čia, nes iš asmeninių archyvų daug tų nuotraukų, tai matyt kažkas yra ir galvoju yra tokių nematytų ir nu, kaip ir sakiau, Justino Marcinkevičiaus nebus per daug. Tai galvoju ir nu, manau, kad ir nebus per daug, gal ta parodėlė dar toliau kur keliaus ir lai pasižiūri, koks jis buvo paprastas iš tiesų, jis buvo ir paprastas ir nepaprastas, nes jis galėdavo ten, nu labai su juo paprasta buvo bendrauti, nu kiek man teko tai nedaug, nu, ten pasisveikė dar ir matė, kad fotografuoju, tai toks ir buvo, nes jo, būdavo kontaktas, taigi negali taip visiškai ten, nu, būdavo va toks per atstumą gal ant tą šilumą tokia dvelkė, nepaprastas žmogus ir net ir dabar, kai yra bet koks renginys su sąjūdžiu surištas, visada yra cituojami Marcinkevičio žodžiai, nes kas galėjo taip paprasčiau ir nuosabiau pasakyti apie tą laikotarpį, apie žmogų. Dabar atsimenu, toks buvo renginys įdomus, buvo prieš rugsėjo pirmą, būna mokytojų ten konferencija kažkur, kultūros centre, ir kartą buvo, ir jisėjo mokytojai, tai buvo gal kokie 92 metai, ir tos kalbos, daug ten kalbėjo visi, ir mokytojai kaip ir dejuodavo, kad nebus kiti metai geresni, kad reikia laikytis. O Justinas Marcinkevičius atsistojo ir pasakė, sako, ačiū, kad išsaugojot vaikus atgimimui, kad nu, nauja karta yra ir tiesiog padėkojo jis ten be jokio įmenų, be nieko jis visada, nu, kas jį pažinojo, tai jis labai tikrai nuosavų žmogus. Tokiu retą. Žinojo, kurį terpti savo žodį ir nepaprastą savo žodį turbūt.
Taip, tokių žmonių reta jis tiesiog. Na gerai, labai daug kalbame apie tikrai mūsų krašto įžymybę, apie Justiną Marcinkevičių, bet labai norėčiau paklausti ir apie jūs pačią. Kokia jūsų istorija, kaip jūs atsiradote Prienuose ir kada jūs paimėte fotoaparatą į rankas? Oi, tiesiog baigdama vidurinę, nu aišku, tos svajonės buvo didelės ir taip toliau visokių. Aš atsiradau Prienuose būtent dėl fotografijos, kad aš fotografuoju. O aš esu baigus fototechnikos specialybę Vilniuj ir iš mano, ir mano mūsų laida buvo tokia, kai ten fotografija tokia kaip ir atgimimas ir Antanas Sutkus, Dichavičius. Nu, mum jodakės, mum dėstydavo, mes su jais bendravom, žodžiu, fotografija, tai man visada buvo stebuklas. Ir tada aš, o kaip įstojau tą politechnikumą, tai aš ten Vilnių politechnikumas buvo. Labai paprastai, nes ir ten norėjau, ir šiaip aš nuo jaunystės skraidžiau, tai įsivaizdavau darbą tokį, ne tai, kad sėdėt prie konvejerio ar būtiniam ar kur, bet tiesiog kaimynė ten baigė tą technikumą ir galvoju, kodėl nepamėginus, nes kažkaip atsimenu, akimis jau aš fotografuodavau, nors neturėjau, nu kaip, fiksuoji, galvoju, jo, eini, dar būdavo mokinė, galvoju, nu tokius kadrus tiesiog akim, bet neturėjau fotoaparato, nieko mano, ir kai pradėjau mokytis, nusipirkau smieną, nupirko tėvai, ir pamažu, va taip, tą Vilnių atradau per tą fotografiją, labai įdomi. Nu, žodžiu, fotografija yra stebuklas ir va taip pradėjau fotografuoti, tai man patiko, nors aš šiaip labai, aš esu tokia vienišė, nesu, kad man neit į žmonės fotografuoti, tai man yra labai buvo sunku, nes tais laikais, tai buvo kokis, nu, 70 metų pradžia, tų moterų fotografijų labai nedaug būdavo. Pajodaitė, atsimenu, iš Giedraitė netokia, bet į spaudos, tik žinodavau. O taip tų moterų kaip ir nebūdavo. Ir staiga ateini kokį renginį fotografuot, reikia, nu visien, į tave žiūri. Ir tas mane labai smugdė ir man reikėdavo labai drąsos, labai save pasiruošt, kad redakcijoje visien ten išeit fotografuoti. Bet dabar kažkaip atsijungia, kaip ir savo kompiuterį įsijungia, kitaip jau nekreipi, tu esi, ir čia tavo kaip ir kadrai, tipo, nėra to jaudulio tokio. O į Prienus atsiradau, tai paprastai, kadangi skraidžiau ir fotografuodavau, nu, aerodrome, varžybos ir taip toliau, čia gamykla kūrėsi aviacijos sklandymo mokykla ir aš Pakarskas jau, kažkas man, bet nieko tokio. Ir Pakarskas, ir tiesiog aš dirbau, baigus gavau paskyrimą į Alytaus medvilnės kombinatą. Nu, bet ten nežinau, čia gamykla kūrėsi ir norėjau pabėgti ir nuo tėvų, ten tėvai gyveno, nu. Tai draugė sako, taip, pas Pakarską, aš atvažiavau gamyklą pas Pakarską, nes tada visi iš visų Lietuvos kampelių žmonės rinko. Ir aš atėjau ir sako, aš apie tai jau seniai galvau, kad aš galiu fotografuoti, kad aš fotografė, nes jam viską reikia įamžinti. Ir žmonės, ir va, tą visą procesą, ir gamybą. Taip ir atsiradau. Ir pas Pakarską, ir labai puikus kolektyvas čia visi susirinko, ir skraidžiau, fotografau, ir daug metų fotografau, kiek aš čia apie dirbu, kokie 20 metų gamyklui. Nu, ar bandyti kada nors paimti, kaip sakoma, plunksną į rankas ir rašyti tekstus, aprašinėti įvykius, ar tik tai fotografuodavote? O, aš būtent tą, kaip aš paskui, aišku, rašinėdavau, bet mane pradėjau, kaip gamykloj buvo tokiai sklandydavų gamykloj kažkokie įdomesni renginiai, tai vis prašydavau nuotraukos ir kažkokį parašiuką padaryti. Ir vis parašydavau parašiuką, pamažu, man visada patiko lietuvių kalba, literatūra, mokykla gerai sekėsi. Ir vis daugiau pradėjau rašyti. Ir šiaip tai rašydavau daug ir paskui jau tiesiog fotografuodavau, rašydavau tiek ir su aviacija, ir su gamyklos. Ir su gamyklos čia visokius renginius ir redakcijų, kai dirbdavau. Taip va, būdavo tokia rašanti fotografija. Bet man vis tik nuotrauka yra, jį turi pasakyti kažką, jį turi, kad mažiau reikia rašyti. Nuotrauka turi būti, be užrašo į tuščią, visur turi būti parašyta. Kas kur dar mane, kai buvo redaktorius Vincas Staniulis, tai sako, kas kur kodėl, žodžiu, kad būtų atsakyti tie klausimai po nuotrauką. Nesakau, viena nuotrauka, kad turi nieko nesako.
O jau parašiukas yra, vat kaip ir čia sudėjau visus parašus, viską, nu, jau kitokia, į gyvesnė. Tai. Per jūsų gyvenimą turbūt teko susitikti su nemažai garsių ir žymių žmonių. Kurios galėtumėte pažymėti ir išskirti, kuriuos teko fotografuoti ir su jais pabendrauti? Ką dar matyti? Nu, aišku, čia Justinas Marcinkevičius. Nu, labai patiko, galvojau irgi tokią seriją padaryti žiburiečiai, kai čia irgi ten netai bendravau, bet fotografavau ir neblogų tokių kadrų gavosi, kad ir Antanas Lyberis toks čia pas mus buvo, dirbo. Paskui Elena Vabalaitė turi neblogą, galvojau, gal dar padarysiu kada tokių portretų. O šiaip tai gamyklo visi nuostabus žmonės, ir Karvelis konstruktorius, ir Pakarskas, ir Lasauskas. Nu, labai daug puikių žmonių, labai daug. O gamyklo kokie rinkosi žmonės, ir kosmonautai būdavo, ir aukščiausio lygio žmonės. Ir pavyzdžiui, toks Antonovas ten, kur Andu konstruktorius, jau jų labai daug išėjusių yra. Labai daug ir Jonušas, nu labai daug puikių žymių žmonių. Bet aš tiesiog, nu kaip fotografija buvau. Bet su kitais ir teko, va, tokiu Karveliu ir ką, tai tikrai kaip, tiesiog, va, kaip, sakyčiau, Justinas Marcinkevičius ir Balys Karvelis, tai jie kažkaip į vieną, tokį ypatingi žmonės. Pakarskas Vytautas, direktorius. Tai, nu, ypatingi žmonės, jie skleidžia šilumą tokia kažkokia. Na, o dabar ar nepamiršote fotoaparatų? Nu, aišku, ne. Laikyti prie savęs ir bet kada pagauti įdomų momentą ir kadrą? Tikrai ne, yra tiesiog, maniam daug kas neįsivaizduoja be fotoaparato. Bet dabar visi fotografai, visi, bet visiems sako, ai, tu, tavo fotoaparatas geresnis, tu geriau padaryk tą kadrą. Sakau, taigi visi jūs esat. Ir, nu, kaip dabar aviacija, da irgi aš turiu labai sukaupus irgi neblogą archyvą. Ir visur fotografuoju, pavyzdžiui, sekmadienį bandys Lituanika Pociūnuose. Pociūnuose daug renginių yra, tai kuris skris Belanka, bet kuri Darius ir Girienas, kur skrido, tai va, ta lėktuvas dabar termikas atremontavo. Čia Rolandas Paksas nusipirko Amerikos, nu, jau čia rašė apie tai spaudą. Ir būtent, tai kaip nefotografuot, atvažiuoja čia kokie šventės, kas būna aviacijos, nu kaip. Mano šiaip pagrindinė tema – aviacija. Ir man labai patinka žmonės, labiausia žmonės. Peizažai gražu viskas, bet man žmonės labiausia. Ir kad ir pienus eini fotografuoja kartais, tai norisi, kad kažkur žmogus eitų, kad būtų gyvas, o ne tai, kad toks be žmonių kadrai. Irgi gražu, bet man norisi nors kažkur va, tokio judesio žmogaus, kad būtų. Tai... Ačiū už pasakojimą ir sėkmės gaudant ir darant gerus kadrus ir sėkmės gyvenime. Ačiū.